Rugsėjo 12 dieną Prienų kultūros ir laisvalaikio centre buvo pristatytas ilgai lauktas fortepijonas. Kultūros centro direktorė Virginija Naudžiūtė džiaugėsi įsigytu nauju instrumentu ir dėkojo Veiverių Antano Kučingio meno mokyklos direktoriui Mindaugui Labanauskui už pagalbą ieškant, o Prienų rajono savivaldybei už skirtus pinigus instrumento įsigijimui. Tikimės, kad naujo instrumento dėka vyks daugiau klasikinės muzikos koncertų ir jis dar ilgai savo skambesiu džiugins prieniečius ir svečius. Šiandien Prienų kultūros ir laisvalaikio centre neeilinis įvykis. Pristatomas ilgai lauktas fortepijonas. Kaip jis atsirado pas jūs? Šio įvykio kaltininkai yra trys. Veiverių meno mokykla, Prienų kultūros centras ir Prienų savivaldybė. Istorija gana ilga, nes jau kurį laiką, gal nežinau, galiu ir 10 metų, Prienų kultūros ir laisvalaikio centre Veiverių meno mokykla organizuodavo savo konkursus, tarptautinius konkursus, kuriems buvo reikalingas fortepijonas. Ilgą laiką fortepijonai buvo nuomojami ir atvežami iš Latvijos, iš Lietuvos, būtent šiam konkursui. Na, po vienu iš šių konkursų taip jau išėjo, kad savivaldybės vadovai prižadėjo, kad sekančiam konkursui fortepijono nuomoti nereikės. O mes esame ta vieta, kurioje vyksta konkursai ir labai dėl to džiaugiamės. Na ir vat dėl šių trijų kaltininkų ir atsirado. Galbūt ne visi žino, kas tai yra per daiktas fortepijonas. Atrodo, kad kultūros centras lygtai turėjo klavišinį instrumentą elektrinį, kurio buvo galima pagroti ir išgauti panašius garsus. Turėjo ir turi turbūt ne vieną pianiną. Kas tai yra fortepijonas? Paaiškinkite. Fortepijonas skirtas daugiau koncertiniam atlikimui. Pianinas tai yra sumažintas fortepijono variantas, kuris tinka mažesnėm auditorijom, namam ir kitiem mokymuisi, o fortepijonas jau yra skirtas daugiau koncertiniam atlikimui. Ir mūsų fortepijonas nėra aukščiausios klasės, jis yra vidutinės klasės, bet prie aukščiausių vidutinėje klasėje. Mes labai džiaugiamės, kad jį turime, nes jau turėdami ir šį fortepijoną mes galėsime pasikviesti klasikinės muzikos atlikėjų, kurie iki šiol mums buvo neprieinami. Kadangi mūsų turėtas prieš tai rojalis, jis jau jokių kritikos standartų negalėjo atlaikyti tiesiog. Ir dėl elektroninio instrumento, tikras pianistas niekada nesies prie elektroninio instrumento, tai akivaizdu, kodėl mums reikalingas buvo tikras fortepijonas ir koncertinis. Galite pasakyti nors maždaug, kokia vertė šio instrumento? Šio instrumento vertė, kalbant apie fortepijonų rinką, nėra pati didžiausia. Ir jeigu tie brangesni fortepijonai kainuoja 160 tūkstančių, nuo jų prasideda, tai mes mokėjome dešimtimis tūkstančių. Ir tai yra pakankamai geras instrumentas už tokią kainą. Mes samdėme ekspertą, jisai negalėjo atsistebėti, nes firma Fjorik dar tik tai ateidinėja į Lietuvą. Jinai nėra pas mus žinoma, tai yra austrų firma, kuri gamina instrumentus jau gal ir 100 metų istorijos. Nepasakysiu taip tiksliai, jie turi patirtį ir jie gamina instrumentus, kurie skirti tokiem jau
ne pačio aukščiausio lygio atlikėjam, bet kurie yra muzikos akademijas baigę, kurie jau koncertuoja ir kurie gali atlikti pakankamai aukšto lygio kūrinius, bet tai nėra pasaulinės žvaigždės. Gerą instrumentą jau turite. Na ir kaip pasikeis kultūros centro koncertinis repertuaras? Jame atsiras daugiau klavišinių instrumentų atliekamų kūrinių, nes šiaip instrumentais kitais, kurie lengvai transportuojami ir atlikėjai juos gali atsivežti, mes galėjom pasikviesti ir anksčiau, tačiau negalėjome pasikviesti tokių ansamblių instrumentinių, kuriuose būtų fortepionas kaip vienas pagrindinių instrumentų. Dar vienas dalykas, mes turime svajonę suburti bendruomenę prieniečių ir aplinkinių gyvenviečių, kurie mėgsta, orientuojasi rimtesnę muziką. Tai yra viena iš mūsų svajonių. Kaip mums ją pavyks įgyvendinti, na, žinoma, viskas priklausys ir nuo pačių prieniečių bei mūsų svečių. Ne tik tai nuo mūsų pačių, bet mes labai norėtume, kad būtų bendruomenė, su kuria galėtume net ir pasitarti, kokie atlikėjai pasikviesti, ką norėtųsi išgirsti, ką norėtųsi pamatyti mūsų scenoje. To betarpiško bendravimo su mūsų publika, su mūsų vartotojais tikrai norėtųsi. Na ir gal galite žiūrovams pasakyti, kas jų laukia artimiausiu metu Prienų kultūros centro salėje? Kokie koncertai, kokie renginiai? Na dabar šiuo metu dar be šiandieninio koncerto, tai kai laukia tikrai fortepioninis koncertas, o kiti rimtojo meno dar kol kas nenumatyti, dar kaip tik planuojame. Pasižiūrėsim, kaip šiandien pavyks pristatymas, deja pareklamuoti negaliu naujo koncerto, bet aš manau, kad kalėdiniu laikotarpiu tikrai kažką turėsime šventiško ir gražaus ir širdžiai mielo.